Aš esu Giedrė Junčytė ir dėstau lietuvių kalbą užsieniečiams Vilniaus universitete ir domiuosi lietuvių kalbos mediumu. Tik ne tuo mediumu, kuris tarpininkauja norintiems susisiekti su aukštosiomis jėgomis. Lingvistikoje mediumas, angliškai the middle voice, tai tokia veiksmažodžių kategorija, kurią trumpai galima apibūdinti kaip veiksmažodžius, kurių veiksmas yra nukreiptas arba susijęs su pačiu subjektu. Paprastai mūsų kalbamas situacijas galima suskirstyti į 3 tipus. Pirmas, kai subjektas atlieka veiksmą nenukreiptą į jokį objektą. Pavyzdžiui, Vincas eina miegoti, Vincas miega. Antras tipas, kai subjektas atlieka veiksmą nukreiptą į negyvą arba gyvą objektą. Pavyzdžiui, Vincas atsiverčia knygą, Vincas nuprausia ir aprengia vaiką, Vincas sutinka savo draugus. Trečias tipas, kai subjektas, veikėjas atlieka veiksmą nukreiptą į patį save. Pavyzdžiui, Vincas nusiprausia ir apsirengia, Vincas susitinka su draugu, jie juokiasi, knyga atsiverčia, Vincui sekasi. Ši paskutinė grupė išsiskiria tuo, kad visose veiksmažodžiuose yra žymiklis si, kuris ir žymi veiksmo nukreipimą atgal į patį veikėją. Lietuviškai šį žymiklį tradiciškai vadiname sangrąža, o ją turinčius veiksmažodžius sangrąžiniais. Sangrąža prie veiksmažodžių pridedama žodžio gale, o prie priešdėlinių veiksmažodžių tarp priešdėlių ir šaknies. Tad kaip jums sekasi nepasimesti lietuvių kalbos veiksmažodžiuose? Sekasi ar nesiseka? Toliau aptarsime pagrindinius lietuvių kalbos mediumo situacijų tipus. Kitaip tariant, kokiose situacijose lietuviai vartoja sangrąžą. Pirmas situacijų tipas yra natūralieji refleksyvai, tai su kūnu susiję veiksmažodžiai. Kūno priežiūros veiksmažodžiai pirmas tipas. Tai tokie veiksmažodžiai, kurių subjektas pats atlieka veiksmus savo kūnu ir nukreiptus į savo kūną, priešingai nei tranzityvinių veiksmažodžių veiksmai nukreipti į tiesioginį objektą. Pavyzdžiui, Vincas prausia, maudo, šluosto, šukuoja, aprengia, apauna vaiką. Refleksyvas, Vincas prausiasi, maudosi, šluostosi, šukuojasi, apsirengia, apsiauna ir išeina į darbą. Kiti pavyzdžiai - praustis, kirptis, deginti saulėje. Galima skirti 2 kūno priežiūros veiksmažodžių grupės. Pirmas, kai veiksmas apima visą kūną, tai tie patys praustis, maudytis, rengti, šluostytis. Antras tipas, kai veiksmas nukreiptas į atskiras kūno dalis. Vincas valosi dantis, kerpasi plaukus, skutasi barzdą arba tiesiog skutasi. Čia patenka ir rengimosi veiksmažodžiai, tokie kaip rengtis, mautis, autis, dėtis kepurę, vilktis paltą ir kiti. Antras tipas neslenkamasis kūno judesys. Tai mažesnė veiksmažodžių grupė, kai reiškiamas kūno atliekamas judesys, subjektui nekeičiant savo buvimo vietos. Pavyzdžiui, Vincas kelia svarmenį ir mankština savo raumenis, o sangrąža Vincas keliasi ir eina mankštintis. Kiti pavyzdžiai - mankštintis, suktis, ražytis, rėžtis, verstis ir kiti. Kitas tipas - kūno padėties keitimas. Tai sangrąžiniai veiksmažodžiai, kurių subjektas keičia savo kūno padėtį pats. Vincas atsisėdo ant lovos ir atsigulė miegoti. Svarbu atkreipti dėmesį, kad nesangrąžiniai veiksmažodžiai taip pat neturi tiesioginio objekto, todėl nėra opozicijos. Kiti pavyzdžiai - gultis, stotis, sėstis, tūptis, klauptis. Šiuos veiksmažodžius toje pačioje situacijoje galima vartoti ir su sangrąža, ir be sangrąžos. Na, Vincai, eik gulti arba gultis. Ketvirtas tipas - slenkamasis kūno judesys. Ši grupė apima įvairiose kalbose mediumo rodiklį turinčius veiksmažodžius, reiškiančius gyvos būtybės judėjimą keičiant vietą. Vincas metėsi už užuolaidos, nes į patalpą įsiveržė baltosios meškos. Kiti pavyzdžiai - pasivaikščioti, pasislinkti, keberotis, vilktis iš paskos. Antras situacijų tipas yra mentaliniai veiksmažodžiai. Kaip jau minėjome, natūralieji refleksyvai reiškia su subjekto kūnu susijusi veiksmą, nukreiptą ne į išorę, o į patį subjektą. Panašiai ir su mąstymo kognityvinė veikla emocijomis. Jos gali būti nukreiptos tiek į išorę, tiek likti paties subjekto galvoje.
Tuomet ir pasitelkiama sangrąža. Kūno veiksmas, Vincas susipainiojo gigantiško voro voratinklyje, bet paskui išsilaisvino. Mentalinis veiksmas būtų toks: Vincas susipainiojo mintyse, bet meditacija leido jam išsilaisvinti. Kadangi galvoje vykstantis veiksmas panašus į kūnišką, čia pasitelkėme metaforinį mąstymą ir susijęjame mintis su kūno veiksmais. Kiti pavyzdžiai su nesangrąžiniais veiksmažodžiais susiję labiau tiesiogiai. Pavyzdžiui, mokyti, mokytis, raminti, ramintis, gailėti, gailėtis, stebėtis, susižeisti, įsižeisti, įsivaizduoti, išsigalvoti, apsispręsti. Svarbu atkreipti dėmesį, kad didelė grupė mentalinių sangrąžinių veiksmažodžių neturi nesangrąžinio atitikmens. Tai vadinamieji mediatanta. Jų yra ir kitose grupėse. Pavyzdžiui, džiaugtis, domėtis, sektis, ilsėtis, juoktis, šypsotis, rūpintis, stengtis. Trečias situacijų tipas – netiesioginis mediumas. Tai dar vienas panašus tipas, kai sakinyje išlieka tiesioginis subjektas, bet veiksmą subjektas atlieka ne kažkam kitam, o savo. Tai koduojama, kad subjektas sutampa su naudos gavėju arba rezultato patyrėju. Pavyzdžiui, Vincas nupirko saldainių draugams, draugai juos skaniai suvalgė. Ir Vincas nusipirko saldainių ir pats vienas juos skaniai suvalgė. Kiti pavyzdžiai: atsisiųsti programą, parsisiųsti programą, atsinešti kavos, gamintis pietus, išsivirti sriubos. Trumpai tariant, netiesioginio mediumo paveiktas Vincas tapo kiek egocentriškas, tačiau kitas situacijų tipas jį grąžins į sociumą. Tai reciprokiniai veiksmažodžiai. Jie reiškia, kad veiksmą atlieka ne vienas veikėjas, o keletas subjektų ir jų veiksmai yra nukreipti vienas į kitą. Pavyzdžiui, Vincas sutiko Joną, Jonas sutiko Vincą, juodu sutiko Eglę ir Barborą, jie visi susitiko ir ilgai kalbėjosi. Kiti pavyzdžiai: susirinkti, kalbėti, šnekėtis, bučiuotis, apsikabinti, spardytis, muštis, mėtytis, prasivardžiuoti, juoktis, mylėtis, jungtis ir taip toliau. Penktas situacijų tipas yra antikauzatyvai. Ši grupė skiriasi nuo visų aptartųjų, nes šių veiksmažodžių subjektas nebe Vincas, o dažniausiai negyvas objektas arba rečiau nevalingas, neaktyvus subjektas. O veiksmas reiškiamas tarsi vyktų pats savaime ir spontaniškai. Pavyzdžiui, Vincas atvertė knygą. Knyga atsivertė. Tuomet pasaka baigėsi ir knyga vėl užsivertė. Kitas pavyzdys: Vincas pradėjo darbą 7 ir baigė 8. O antikauzatyvas būtų: darbas prasidėjo 7 ir baigėsi 8. Kiti pavyzdžiai: baigtis, prasidėti, atsirasti, atsiverti, vystytis, plėtotis, keistis, atsidaryti, užsidaryti, formuotis, maišytis ir kiti. Penktas tipas – facilitatyvai. Tai paskutinis situacijų tipas. Jie panašus į antikauzatyvus, nes veiksmas suprantamas kaip vykstantis savaime, spontaniškai, bet veikėjas visada numanomas, nors ir nenurodytas. Jį numanyti padeda vertinimą rodantis prieveiksmiai, tokie kaip labai, gerai, lengvai, sunkiai, blogai, sklandžiai, greitai, lėtai. Pavyzdžiui, Vincas pjauna duoną buku peiliu, bet ji yra minkšta, todėl gerai pjaunasi. Kiti pavyzdžiai: gerai skalbiasi, greitai avisi, lengvai skaitosi ir taip toliau. Šią reikšmę sangrąža gali būti pridedama prie itin daug įvairios semantikos veiksmažodžių. Vincui naujoje lovoje saldžiai miegasi. Tai buvo pagrindiniai sangrąžinių veiksmažodžių tipai. Svarbu pridurti, kad vienas ir tas pats veiksmažodis gali būti vartojamas įvairiose minėtose situacijose. Pavyzdžiui, Vincas lenkėsi paimti ant šaligatvio numesto euro. Tai veiksmažodis reiškia kūno judesį. Vincas pakabino ant šakos lašinių zylutėms, nuo jų svorio šaka lenkėsi. Tai antikauzatyvas. Vincas lanksto popierinį lėktuvėlį ir šitas popierius gerai lenkėsi. Tai facilitatyvas. Apibendrinant, lietuviai griebiasi sangrąžos, kai nori pasakyti, kad daro kažką patys ir atlieka veiksmą savo pačių rankomis, kojomis ir kūnu, tai natūralieji refleksyvai. Kažką daro savo pačių galvoje, tai mentalinis mediumas.
Kažką daro savo patiems, netiesioginis mediumas. Kažką daro vienas kitam, tai reciprokiniai veiksmažodžiai. Kažkas darosi savaime, tai antikauzatyvai. Arba kažkas darosi, vyksta lengvai arba sunkiai, facilitatyvinis mediumas. Šis situacijų ir nurodytų pavyzdžių sąrašas toli gražu nėra baigtinis. Juolab, kad kiekvienas kalbėtojas gali pasidaryti vis naujų sangrąžinių veiksmažodžių. Pavyzdžiui, kad ir iš kitų kalbų pasiskolintų žodžių tokių kaip selfintis, optimizuotis, realizuotis. O mes žmonės, kaip ir Vincas, gana daug kalbame apie save iš savo asmeninės pozicijos, todėl sangrąžiniai veiksmažodžiai sudaro tikrai reikšmingą lietuvių kalbos žodyno dalį.